Mergina tokia, kaip sakyt, trapi labai, žaisminga, tokia nekalta praktiškai, tokia labai dievobaiminga, išėjo į mišką grybauti. Daug grybų, uogų, jinai galvoja, prisigrybausiu savo iki sotis ir turėsiu žiemai visokių valgymėlių. Vaikščiojo, grybavo ir pasiklydo netikėtai. Į vieną pusę eina, au, į kitą pusę eina, au, ir nieko. Vaikščiojo, prarada temti, ir čia, pradėjo truputėlį bijoti ir netyčia taip eidama, kažkokiais ten takeliais išeina miško tokia laukymė ir kaimukas kažkoks. Bet jau visai patemę ir jinai galvoja, nu reikia kažkur prisiklausti, dabar nakčiai į vieną trobelę atėjo, pabeldė, ten jos neįleidžia, sako, aik pašalėti, aik iš čia, žinau, čia ta klasta jūsų, aš atidarysiu duris, o čia dar tavo hebra banditai čia įgrius, bėk iš čia, bėk, lauk. Į kitą trobą eina, vėl toks pats tekstas, dar trečią, į ketvirtą ir jau galvoja, nežinau, kur nors ant šieno, kur nors reikės slėptis, laukuose, kur nors reiškia miegot. Ir dar paskutinė troba liko, į tą trobą pabeldžiau, ten atidaro duris. Vyriškis toks stovi, platus pečiai toks. Sako, labas gražuolė, ir kogi tu čia naktį dabar blūdį. Jis sako, tai suprantat, pasiklydau labai, labai stipriai pasiklydau, toks pilnas pasiklydimas man įvyko ir dabar neturiu kur pernakot, norėčiau kaip nors galvelę padėti, nors truputį prigult, gal dar užvalgyt, ką nors turėti, bet nes ir išalkau ir atsigert norėčiau. Ir už to nugaros, žingsnį, ir dar trys broliai. Sako, labas mes čia, broliai. Tas sako, tai broliai priimsim, mergaitė nakvynė. Broliai sako, priimsim. Užeina. Tas vyriausias brolis sėdi, sako, imk, valgyk. Čia padėjo kažkokio ten košės kažkokius, dar kažkokius ten mėsytės, obuoliukų. Sako, žiūrėk, mergaitė, mes tave tai nakvot priimsim, bet toks reikalas yra. Matai, mes čia trys broliai, vieni šitas kaimas irgi toks, kaip sakyt, labai apleistas. Normalių moteriškių nėra, tai tą nakvynę nusibrandi kaip ir uždyka, kaip ir nepatogu. Tai, bet mes, aišku, nesmurtautai jokių būdų darysim taip. Mes tau duosim va, išgerti ir dar truputėlį, kad tau lengviau, kad miegas gražesnis būtų ir linksmesnis, bet tai darysim taip. Jeigu mes užduodam tau myslę ir tu jos neatsakai, nu, tai teks su mumis kartu mėgot, permėgot. Nu, ir tau, kaip sakyčiau, čia bus ir mums prisiminti jaunystę su moteriškiam irgi gražu bus. Supranti? Jis sako, na, jeigu kitaip negalima, nu, tai ką daryt? Nu, gerai. Pavalgė, atsigėrė, susėdo. Vyriausias brolis sako, mes čia sugalvojom tokią myslę, mes nesam tokie jau myslių specialistai, bet žodžiu, myslė tokia. Ant medžio auga maža raudona tokia apvalukė va uoga. Kas? Jis sako, agurkas. Brolis sako, tai mažulė net spėjai ir į lovąją. Ir vyriausias brolis, jaunesnis, visi trys, ir taip, ir vėl myslę užduoda, vėl net spėja, vėl myslę užduoda. Paryčiais visi broliai jau guli, vos alsuoja. Jinai atsikelia, sako, no, tai ko, nemiegam, prašom užduoti myslę. Ir klausyk, raudona, uoga ant medžio, tu sakyk, vyšnė. Ne, agurkas, užteks čia simuliuot, agurkas.